Nu, čia kiekvienas turi savo kelią, aš tikrai tą matau ir nebūtinai, kad visi turi daryti, nu, ten, pažiūrėjau, vežti mašinas į frontą. Nebūtinai, kažkas tai daro, yra gerai, bet manau, kad turi suprast, kad savanoris nu, turi turėti savo vertybės, kodėl tą daro, be jokios abejonės, savo tą tokią pamatą. Bet tuo pačiu savanoris turi daryti, ką jisai sugeba, ką jisai supranta, ką jisai gal net ir, sakant, mėgsta daryti. Savanorystė turi būti, nu, sudėtinga, galbūt irgi įdomi. Ir čia Ukrainos kontekste mažiausia problema save atrasti, manau, kad čia tikrai galima visą skalę, nu, tokį paprastų aukojimų, be abejo, čia irgi santykių savanorystė, iki tokių prisidėjimų, nu, ir kovojant, ir padedant, ir toliau. Ir per visą skalę, pavyzdžiui, imkim, nu, socialinės medijos reikšmę šiandien. Mes ten, kur tikrai sugebam ir ten aš turiu žmonės, kurie man padeda ten su to. Na ir aišku, be jokios abejonės, kalbant ir apie kontaktus kitur, apie, nu, kalbų mokėjimą, apie gebėjimą bendrauti su kitomis šalimis, suvienyti jėgas. Proporcingai žiūrint, Lietuva yra, aš norėčiau sakyti, mes esame rimčiausiai, nu, savo norų prasme ir gal ne tik, tiesiog proporcingai prisidedanti prie Ukrainos laisvės ir gerovės. Ir tai yra Blue Yellow, manau, čia yra didžiausia karinės paramos teikianti organizacija Europoje. Lietuvoje, mes nesam čia tau ne Vokietija ar kažkas ten. Ir tai reiškia, kad čia yra, nu, tikrai rimtas pagrindas.